Žinot, Hebrite, šitą temą laikiau iki kol, kad dabar vakaročio per savaitę laiko, o trečią skambutį gavau, o ką tik nesenai žmogus skambino iš Klaipėdos, iš regitro, būtent atėmė teisės. Nu, žmogus išgėręs buvo prieš metus laiko, ten 4-2-4-7 priputė, atėmė teisės, metam laiko, jisai ten visas kategorijas turi, ten furistas, visa kita, 15 metų vairuoja, prasukęs ne vieną milijoną kilometrų ir taip toliau. Nu, ir įsivaizduokit, dabar toks bairis, karo čia bachūrui reikia išsilaikyti teisės, jisai neduoda niekam jokių kyšių, nieko. Ir ką jūs galvojat, iš 7 kartų jisai nesugi, jam neleidžiama net išvažiuoti iš aikštelės, tos pagrindinės aikštelės. Kažkur tai netitinka, kažkokiu tai 5 cm, 10 cm netitinka, bach, kritinė klaida, bach, negali. Kitas vėl, lengvaja irgi mašiniai, 6 kartus laikosi, niekaip išsilaikyti negali. Ką, regitra, galima taip sakyti, įteisinta mafija? Nes, nu, žmonės visi, kaip sakau, mes visi klaidų darom, visiems atimamos teisės, ar dar kažkas būna vieną kartą gyvenime, arba gal net kelis kartus, tai vat, ir įsivaizduokit dabar kokia pinigų siurbikla, kaip žmonių utilizavimas, kaip toksai moralinis sudaužimas ir taip toliau, ir taip toliau, ir gal jums irgi kažkam tai tekia yra, parašykit, kaip jums atrodo, vat, regitra, kas tai yra, nusikalstama struktūra, ar tiesiog tikrai žmonės ant tiek durni negali įsilaikyti teisų, ką, parašykit savo komentarą, ačiū. Ir žinot, kas įdomiausia, dar užmiršau paminėti, vat, jeigu būtų antenas, ne, celofanas būtų laisviai, tai aš manau, kad mes tikrai puikų reportažiuką apie tai padarytume, su slaptom kamerom, su visais bairiais ir visa kita. Dabar aš manau, kad, nu, tiesiog vienas aš nepatemsiu šito, o antenas buvo irgi puikus, ten, puikus video montuotojas, visas darimas tų visų scenų ir taip toliau, ten, kurio čia bachūras maladės. Aš tik vieną galiu pasakyti, kad mes celofanų laukiam ir tikrai laukiam naujų bombų, kaip sakau, šitiem banditam visiem, kurie dabar yra valdžioj, ką daro šitie įsigimėliai su mumis. Nu va, draugai, dabar tiek žinių, tai sakau, parašykit, ar jums teko su regitra susidurti ir ar teko net kyšius gal duoti, ar dar kas nors, parašykit, tiesiog nebijokit, nieko jums neatsitiks, niekas jums nieko nepadarys, rašykit teisybę, kaip yra viskas, gerai, lauksiu, malonu, žiūrėsim toliau, ką darysim.